Laurinai, tai turbūt banalu klausti, kokios nuotaikos, ar ne? Po... Nuotaika labai gera, ypač nu, dėl to, kad laimėjau. Jeigu reikia pakomentuoti žaidimą, tai tikrai nesu patenkintas jo, bet manau, kad tai nesvarbu. Svarbu yra pergalė, kad laimėjom 3-2. Ir dabar rugsėjį žaisim prieš arba prieš Suomius, arba prieš Bosnius. Tai yra svarbiausia. O ko trūko pradžioj mačo? Lyg ir tikrai turbūt buvo šiek tiek sunkiau, negu mes visi čia tikėjomės. Kas taip. Nesiklyjavo tau kažkas šiek tiek? Jis vis tiek buvo truputį įsitempęs dėl to, kad vis tiek prie 2-2 yra... Nelengva žaisti. Praeitus mačius, kada esu žaidęs prieš Anglus ir prieš Slovėnus, aš nebuvau favoritas tų mačių, o šiandien buvau favoritas ir visi, galim sakyti, tikėjusi pergalės. Tai ir dėl to tas žaidimas nesiklėjo greičiausiai, bet jisai, aišku, gerai servavo labai ir buvo labai sunku priimti. Trečiam sete buvau, galim sakyti, lipis tokią duobę, kur negalėjau nieko padaryti, bet paskui kaip ir 3-1. Du breakpointus atžaidžiau ir komandą užvedė ir viskas tai pavyko atžaisti. Ir... O kas pasikeitė žaidime tavo, ta prasme, iš tikrųjų? Žaidime tiesiog išeidavo daugiau priimti ir žaidėjai daugiau leisti galvoti, nes jisai irgi, kada buvo skaičiusio pusė, jam daug lengviau būdavo žaisti. Mm. O kada buvo vis tiek spaudimas, jis vis tiek dar jaunas, jam irgi buvo sunku žaisti. Tai ir šiandien gerai tą breaką pavyko jo sužaisti ir, galim sakyti, ir sėkmės daugiau turėjau negu penktadienį. Tai šauna, kad laimėjau. Tai susitiksim Suomijoje arba Bosnijoje? Suomijoje arba Bosnijoje. Buvo 2-2, bet dabar vyksta paskutinis mačas, tai žiūrėsim. Ačiū. Dėkui.